Sveiki, draugai. Žinokit, nesimatėme su jumis, nesigirdėjom, kaip norite, taip ir vadinkit. Visą savaitę ir dėl vienos labai paprastos priežasties. Iš tikrųjų, praeitą šeštadienį sėdėdamas čionais, netgi jūs dabar girdite iki šiol pogalas, atsiprašau, jeigu kažkam tai trukdo. Praeitą šeštadienį sėdėjau čionais ir turėjau rašyti podcastą būtent sekmadienį. Bet galvoju, kad jo, šeštadienį nerašinėsiu, sėdėjom čionais, dirbom, žmona čionais mano buvo. Ir blemba kažkaip šalta buvo, buvo toksai bjaurus oras ir kažkaip šalta buvo ir jaučiu, kad kojas tokios gan šlapios ir tokios gan šaltos, ai galvoju, nu negali būti, apie tas man niekur neįdamas, tiesiog sėdėdamas savo vietoje, tipo kažkaip sušalsiu, peršalsiu. Plius sekmadienį pas mane jau startavo grupė transformacijos, virš 20 žmonių iš viso, tai galvoju, tikrai, viskas, nuo sekmadienio sportuosiu, viskas yra ok. Ir jaučiu, kad atvažiavę namo šeštadienio vakarą, jaučiu, kad biški snarglys vienas kitas atsirado, po to jaučiu, kad gerklę pradėjo skaudėti, jaučiu, kad kosulys atsirado, jaučiu, kad kažkaip toksai labai jau silpnai ir prastai jaučiuosi. Nu ir pagalai, sekmadienio rytą atsibundau, jau visas nekoks, jau akis kaip pas tinginį, jau viskas, visos raudonos akis, gerklė skauda ir taip toliau. Nu ir galvoju, nu ką aš čia. Ir iš vis negalėjau prakalbėti iš pat ryto. Nu, sakau, ok, padarysiu kokį podcastą, tada pirmadienį arba antradienį. Pirmadienį antradienį absoliučiai tas pats, nu ir va taip viskas užsitėsi iš tikrųjų, tai nenorėjau iš tikrųjų, blemba, ir dabar netgi iki šiol ta sloga, nieko negaliu padaryti su sloga, kalbu į nosį, bet žinau, kad žiūrit, žinau, kad laukiat ir yra įvykių, apie kuriuos reikėtų pakalbėti, tai aš manau, kad mes nieko nelaukiam ir atsiverčiu iš savo užrašus, ką aš šiandien esu pasirašęs praeitai laidai, jeigu galim tai pasakyti, ir važiuojam. Ok, turbūt didžiausias įvykis iš vis, nu, sakykim, kuris mane labiausiai sudomino prieš šią savaitę, kuris įvyko, tai buvo Apple prezentacija. Kaip ir prieš keletą dienų buvo nutikėjusi absoliučiai visą informaciją apie iPhone X, kaip daugelis sakė, bet aš iš pat pradžių jau sakiau, kad turbūt bus iPhone visgi 10, nes pas jos yra Mac OS X irgi, bet jie sako Mac OS 10, prieš tai buvo OS 10 ir taip toliau. Jie X'ais niekada nevadino ir nesuprantu, kodėl prie ko čia jis būtų X'as. Nes beje bus labai įdomu sekančiais metais pasižiūrėti, ką jie padarys iš to iPhone 10, kaip jie jį atnaujins. Nu, prieš keletą dienų iki tos prezentacijos nutekėjo iOS 11 GM, tai yra Golden Master. Tai yra tokia versija, būtent softo iOS versija, kuri yra 99%, tai yra paskutinė, tai yra releasinė versija. Aš labai dažnai pasistatau tą GM'ą, jisai atsiranda maždaug savaitę prieš oficialų išleidimo operacinės sistemos ir viskas su juo ok. Taigi nutekėjo, neturėjo pasirodyti GM'as taip anksti, nutekėjo GM'as ir nutekėjo visą informaciją, kuri buvo susijusi su iPhone 10. Ir mes jau visi žinojom ir iš tikrųjų viens prie vieno visi faktai absoliučiai pasitvirtino. Ši transliacija, ši prezentacija Apple buvo bene laukiamiausia visų, bet kadangi buvo ant tiek gerai nutekinta informacija, kad visas ažiotažas iš tikrųjų buvo žlugęs, nes jau visi viską žinojom ir kai pradėjo jie vardyti tą viską, Apple TV 4K, ten Apple Watch 3 serijos su raudonu mygtuku, taip ir berods man ir nepaaiškino, kokio velnius ir raudonas visiškai debiliškas sprendimas. Aš, pavyzdžiui, nusipirkau gražų, elegantišką dirželį, pavyzdžiui, pilką arba rūdą arba šviesiai rūdą. Ir tas, nu ir tipo noriu elegantiškai atrodyti su laikrodžiu. Ir, pavyzdžiui, nusipirkau Edition, kuris ten kainuoja neblogus pinigus. Ir tas raudonas mygtukas visiškai nepreko. Beje, WatchOS 3 visiškai nesąmonė, Lietuvoje nežinau, turbūt niekada ir nepasirodys su LTE, ta prasme, kad jisai būtų atskiras įrenginys, nepriklausomas nuo iPhone'o. Už ką vėlgi permokėt pinigus, už tai, kad Siri dabar gali pakalbėti, gali dabar pasakyti, ką jūs jai, ko jūs jos paklausėt. Nu, come on, bullshitas, hebra. Aš šiaip esu žiauriai supykęs ant Apple'o, esu jau N metų ir N kartų sakęs, kad esu Apple vergas. Nusipirkau iPhone'ą, nusipirkau Mac'ą, nusipirkau laikrodį ir viskas buvo ok. Ir visada laukdavo. Ir kada pasirodavo vis naujas Samsung'as, nu, tai prasidėjo turbūt nuo S7, ne? Arba net nuo S6. Kita nugarėlė kažkaip atrodo viskas kitaip, dizainas toks Edge. Po to pasirodė Edge to Edge ir buliamba visi Apple'o iPhone'o savininkai taip vis pasižiūrėdavo į tą Samsung'ą. Ir ypač šiais metais pasirodė S8, atėjo bičas. Žiūri, ištraukia telefoną, sakau, galiu pačiupinėti,
pasukinėti, jojo, pliova, pasiimu taip rankų, galvoju, nu okei, okei, mane plas irgi duos, vat, rugsėjo mėnesį bus prezentacija, duos tikrai gerą iPhone'ą, viskas bus okei. Nu, galvoju, okei, žinojau, kad, o po to žinojom, kad iš tikrųjų bus ir dizainas Apple, iPhone'o 10 geras, žinojom, kad ir bus ekranas OLED'as, žinojom, kad tenais bus visokiausiai prikolai, ten Face ID. Nu, galvoju, okei, nu, bet galvoju, blemba, nu, tikrai neatsisakys Touch ID, nes, nu, blemba, nugarėlės turbūt irgi nedarys, kaip pas Samsung'ą, nelabai patogu pas dabar naudojas, bet biškai po to paaiškinsiu. Bet galvoju, galbūt į home buttoną, tą, į power buttoną, dabar jisai side buttonas vadinasi, what the hell, iš šono mygtukas. Tenais gal įmontuos skanerį. Nu, okei, galvoju. Tai vat, atsiranda, išeina Apple prezentacija. Suprantu, kad iPhone 8. Ir aš suprantu, kad man tokį šūdą bando įkišti. Ir taip greitai. Nu, suprantama, kad iPhone 8 nėra premium klasė dabar, ta prasme, nėra flagmanas, jiems buvo nusispjauti. Ir ką padarė su iPhone 8? Kodėl, pavyzdžiui, aš nuo 6S turėčiau perėti ant 8-uko? Kamera kita, wow, aš filmuoju dažniausiai šitą kamerą. Ir skirtumas nėra toksai didžiulis. Jeigu yra tamsu, tai nusišikti kokia pas jūs kamera, jinai vis vien sužiktai filmuoja. Jeigu yra dienos šviesa, su dienos šviesa GoPro puikiausiai filmuoja. Iš tikrųjų, jeigu yra mėlynas dangus, yra saulė, kaip, pavyzdžiui, dabar, wow, GoPro filmuoja super. Kas po to? Žiūriu, pakeitė nugarėlę. Wow, buvo aliumininė iPhone 7, o dabar padarė. Stiklinę nugarėlę padarė. Iš karto, žinokit, hebra, imkit 200 baksų už tai, kad pas jūs yra stiklinė nugarėlė. Nu ir va tokios smulkmenos, priekis absoliučiai identiškas, nu nieko nepasikeitė, naujas procesas. Wow, bet jūs vis tiek su naujais iOS po 2 metų sušiksit šitą telefoną, jisai labai, labai, labai prastai dirbs, 100%. Pas mane iPhone 6S, jisai yra 2015 metų, jam yra nepilni 2 metai. Aš atsinaujinau į iOS 11, suprantu, betos logovas buvo, bet GM, Golden Masteris, kaip veikia telefonas, hebra, jūs neįsivaizduojat. Iš savo patirties, naudojus iPhone'as nuo 11 metų, iš savo patirties jums sakau, nusipirko telefoną ir jeigu telefonui yra virš 2 metų, niekada nenaujinkite iki 3 kartos jam leidžiamo softo. Niekada. Nu, pavyzdžiui, pasirodė iPhone 6S, pas jį buvo native iOS 9, į iOS 10 atsinaujinau, viskas buvo ok, iOS 11, tai reiškia jau 3 kartą, jau viskas. Ir sulyg kiekvienu absoliučiu iPhone'u. iPhone 4 nusipirkau, pasirodė iOS 4, buvo viskas ok. Atsinaujinau į iOS 5, neblogai. iOS 6, jau taip jisai biški. iOS 7 viskas, sužlugdė telefoną visiškai. Absoliučiai tas pats ir dabar su telefonais, iPhone'ais. Nedarykit to niekada. Apie Android'ą negaliu pasakyti, neturiu patirties. Nu ir viskas. iPhone 8 suprantu, kad vienas prie vieno iPhone 7, iPhone 6, iPhone po galais netgi 5, tik tai nugarėlė skiriasi ir viskas. Priekis tas pats, ekranas tas pats, kiek ten spalumą nusišyti, jisai tas pats, jisai vienodai atrodo. Iš viršaus tiek pat, iš apačios tiek pat, vietos yra klavišų ir garsiakinamas, tas pats. Nu ir žiūriu, okei, okay, iPhone 10. Buvo tokie gandai, kad iPhone 10 kainuos belekiek pinigų. Iš karto pasakysiu, kokias problemos pas mane asmeniškai su iPhone 10, su jo kaina. Tuoj papasakosiu, jav jisai kainuoja $999. Prisideda mokesčiai, ten kažkokie tai, kitai, ten šiek tiek prieš tūkstančių gamsų, šiandien 4 GB versija. Jeigu mes kalbam apie Lietuvą, apie Europą, tai maždaug 1350 eurų. Įsivaizduokit, beveik 1,5 gabalo atiduoti už telefoną. 1,5 gabalo, beveik. Ir dabar pasižiūrėkim, už ką aš turėčiau atiduoti. Mane tiek paėmė pikti, žinokit, kad aš net Samsung'ą įsigijau. Dabar žiūrėkit, telefonas pasirodys spalio mėnesį, bus žiaurus deficitas 100%, bus sunku įsigyti. Jeigu bus lengviau įsigyti Lietuvoje, tai tikrai už 1,5 štukos minimum. Normalioj prieigoj telefonas pasirodys kažkur normalioj prieigoj, kad nereikėtų medžioti jį tele, salonuose, bitėje ar kažkur skelbimuose. Po naujų metų pamatysit, prisiminsit mano žodžius, sausio vidurys, vasario pradžia, jau tada galima bus normaliai įsigyti iPhone 10 už normalią kainą. Normali kaina tai yra štuka 3 kažkur eurų. Dabar žiūrėkime, ką jisai moka. Face ID, nu okei, okay. Naujo technologija, okei. Okay. True Tone Display, OLED'as, okei, okay. Naujas ekranas, iš tikrųjų reikėjo naujo ekrano, okei, okay. Portrait Lighting, fotografavimas, nu, okei. Okay.
Dabar Full HD jisai filmuoja 200 kadrų per sekundę. Jeigu jūs perkat video, jeigu jūs perkat kameras iš Sony, o čia visada visuose iPhone'uose stovėjo kameros nuo Sony, jeigu aš neklystu. Po Sony yra dabar, pavyzdžiui, kamera praeitais metais pristatyta Biros Xperia 900 šiam kadrų per sekundę jisai filmuoja. Nu tai jeigu jam atėjo kameras, tai paimkit normalias, ką jis man duoda 200 kadrų per sekundę. Nu, come on. Nu, ok, navarotas. Naujovė, ok. 4K dabar jisai filmuoja 60 kadrų per sekundę. Čia tikrai spaudžiu dešinę, 4K 60 fps tikrai yra ok. Ir ką mes žiūrim, ką mes gaunam toliau? Toliau mes gaunam wireless chargingą. Mums pristatė wireless chargingą kaip tiesiog kažką wow, inovatyvaus. Jeigu aš neklystu, prieš 4 metus jau atsirado tas sušiktas wireless chargingas. Dar prieš 2 metus sulik Galaxy S6. Jisai buvo gan smarkiai paplitęs, bet kadangi Apple's to neturėjo, tai yra lyderis, sakykime, rinkui, jisai diktuoja visas sąlygas, dėl to ir nebuvo tiek populiarus wireless chargingas. Tam, kad suprast, kas yra pakrovėjas, belaidis, reikia suprasti vieną dalyką. Jeigu jūs galvojate, kad jūs tiesiog belieku, pavyzdžiui, mesit savo telefoną ir jisai krausis, ir jūs galėsit, pavyzdžiui, nepadėjus, o pakėlus, jį, pavyzdžiui, naudojant jį, jisai irgi krausis, belaido, be nieko, tai jūs smarkiai klysta. Jeigu jūs galvojate, pavyzdžiui, įkišat kažkokį tai skleidytuvą į rozetę, ir jisai tarsi skleidžia signalus ir taip pakrauja jūsų įrenginį, bent jau iPhone, tai žinokit, jūs klysta. Ir aš niekada nesuprasdavau šito bairio. Atsiprašau, kokio velnio reikalingas tas belaidis pakrovėjas? Papasakau, kodėl. Yra tabletė, visur jinai yra vienodai absoliučiai. Ta prasme, Belkino, originalus iPhone, originalus Samsung, visi vienodai kraus visus telefonus, be išimčių, automobilius dabar remontuojami, wireless chargeriai, viskas su jais yra ok. Tai yra tokia tabletytė, kurios jūs padeda tą tos tabletės tą telefoną ir jis tada kraunasi. Bet žinot, kad yra bairis, yra, kad kai aš kraunu telefoną nuo laido, tai man, pavyzdžiui, kažkas skambina, aš paimu su laidu ir kalbu. Aš paimu telefoną, juo naudojos, tai yra laidas įkištas į telefoną, bet jisai kraunasi. Aš padėjau tabletės ant bevėlio pakrovėjo telefoną savo, jisai kraunasi. Atėjo žinutė, aš paimu, jisai nesikrauna. Padėjau vėl. Man paskambino, pakalbėjau, kol kalbu jisai nesikrauna, pakalbėjau vėl dedu ant tabletės. Ir man labai įdomu, ar iš tikrųjų ten, sakykim, kraut kasdieną ir telefoną ir, pavyzdžiui, 300 kartų į metus, nu grubiai tarė, 305 kartų į metus, yra tas pas, kas krauti kasdien po 20 kartų. Pridėjai, pakėlėjai, pridėjai, panašiai, pridėjai ir taip turėjau. Ar baterijai nėra jokio degradavimo greičio didesnio, sakykime, tokiu atveju. Vat dėl to man labai įdomu. Jeigu nėra, tada kaip ir viskas sakyti. Nu, pavyzdžiui, aš savo irgi pasiėmiau tą specialią čeržinį, išmėginę, pasižiūrėti, kiek jis yra praktiškas ir naudingas. Man antradienį jį atveš. Tai vat, pavyzdžiui, čia yra darbo vieta ir čia vat aš padėsiu tą tabletę. Ir čia gulės pastoviai pas mane gulės, čia telefonas. Kadangi aš pastoviai turiu prieigą prie kompo, tai man telefonas reikalingas dažniausiai skambučiams ir Instagram'e kažką papostinimui. Tai, sakykime, aš nieko nedarau su telefonu, jisai guli ant tabletės ir kraunas. Paskambinu, pakalbėjau, vėl padėjau ant tabletės. 100% dažniausiai turbūt pas mane bus pakrautas. Vat vien dėl to įdomus. Bet visa kita, pavyzdžiui, prieš naktį, prieš miegą, tai o, kaip, ok, tabletė. Nu, blem, prieš miegą irgi iki šitą pakrovėją į rozetę, iki šį telefoną ir dar biškai naudojasi jį. Pasižiūri kažką, atrašai kažką, paskaitai paskutinės naujienas, pasitai po galai žiūrintuvų ir taip toliau. Tai va, pristatė tą vardęs čeržį, aš galvoju, kad nu, Apple's jau padarys to, ir to revoliuciją padarys. Ne, absoliučiai tos pačios sušitos tabletės, nieko nesiskiria. Tai kur inovacijos jūs biškai pavėlavot, tokiais 3-4 metais, chebra, jūs pavėlavot, ir jūs dabar už tai čeržinat pinigus iš manęs. Nu, ok. Palaukit, kas pas jūs po to. Fast chargers. Wow, jūs padarėt greitą įkrovimą. Hebra, prieš 3-4 metus buvo tas pats. Aš supratau, kada jūs paėmėt technologiją, pavyzdžiui, piršto antspaudo identifikaciją. Buvo prieš tai rinkoj, bet buvo labai prasta. Jūs paėmėt, pavėlavot, jau galite pasakyti, metais ar 2 metais. Ir iš tikrųjų padarėt gerai. Jūsų Touch ID pirmos kartos buvo neblogas, antros kartos irgi tikrai geras. Bet šį kartą jūs absoliučiai nieko nepadarėt. Tas pats wireless chargeris, tas pats fast chargeris, kuris rinkoje egzistuoja jau N metų.
Ir vat, supratot, iš tokių vat barijų susideda 1300 eurų. Nu, vat, nesuprantu už ką. Susidaravau ir sakau, ok, fuck it, iPhone 8 tikrai nemokėsiu už, tos, už tai pinigus, nes absoliučiai identiškas manajam telefonui, tik naujesnis ir taip užsustresnis, wow. Tai pardaviau savo iPhone 6S, pardaviau savo Apple Watch ir pasiėmiau iš mobilaus miesto pasiėmiau Galaxy S8. Man visada patiko jo dizainas, visada keikiausi dėl Androido. Vakar pasikeikiau biškį su Androidu, nes jisai lagindavo jo konkrečiai. Po to pasidėjau, panaršiau, visą vakarą jį maigiau, suradau tokių fišingovai, kur iš tikrųjų aš kaip pavyzdžiui Apple Gargas ir Apple fanas, yra iOS fanas. Nu, taip nežudyčiau iš karto dėl tokių fiškių, bet pasakyčiau, kurį čia reikia atpizdinti, kad man irgi iPhone'as duotų tokias galimybės. Tai va, pasinaudosiu, bent jau pasinaudosiu tikrai iki tol, kol pasirodys normalioje prieigoje iPhone 10. Jeigu patiks, aš labai tikiuosi, kad man Androidas patiks. Ir aš liksiu, ir štuką 300 man nereikės mokėti. Jeigu nepateiks, sakysiu, ok, Apple's, tu turi kažkokį tai sužiūrėtą magiją, ok. Android'as reiškia ne man, parduodu Android'ą, pasiimu 10 iPhone'ą ir pripažįstu, kad aš turbūt tada buvau neteisus, bet 1300 eurų už telefoną yra labai brangu, draugai. Labai brangu. Jeigu jūs norėsite didytis, tai žinokit. Kalbant apie štuką eurų. Prieš dvi savaitės pristatė Samsung Note 8 irgi už virš 1000 eurų. Taip kad Samsungas biškai ten irgi susipratėkit, štuką eurų, virš štukos eurų už telefoną, jūs ten pagalvokit šiek tiek gerai, nes tas pats S8 plus tik tai su stylusu ir iš karto plus 100 arba daugiau eurų. Biškai nusiraminkit. Tai va, tokie reikalai. Mini apžvalgą tokią padarysiu, kaip Apple vergas tapo Android vartotojų. Ir, ai, nu ir aišku, dėl ko aš jums pas mane tiesiog tryško šūdai iš manęs. Tai Apple prezentacijos metu buvo labai didelis dėmesis skirtas Face ID, tai viskas ok, skanuoja galvą, ten 3D padaro maketą. Ir galima emojis padaryti. Ir bičas, kuriam yra 50 kažkeli metai, rodė visam pasauliui ir susirinkusiems turbūt 200 žmonių, jeigu nedaugiau, kaip jisai gali tapti gaidžiu ir kaip jisai gali tapti kalbančiu šūdu. Šito bairį nesupratau. 1300 baksų ir eurų kainuoja telefonas, o jūs man kaip vien iš super features, jūs man rodot kalbantį šūdą. Jūs man galite paversti mano veidą šūdu, gaidžiu, katinu, sabakinu ir taip toliau. Nu, jūs ten iš vis nurauti, jūs vaikams tą telefoną norite kišti. Nu, tai vaikams turbūt ir prakišęs iš to šūdų, bet ne visi vaikai gali savo leisti už tų, kad 300 nusipirkti telefoną. Hebra, biškį, nu, aš buvau nustebęs, kiek laiko jie rodė kalbantį šūdą, kalbantį gaidį ir taip toliau. Tiesiog buvau nustebęs. Tai va. Kaip mano, tai žinau, ko čia. Kol kas esu labai nusivylęs Apple'u. Nežinau, pats pasinaudosiu, pasakysiu. Taip, draugai, kas įdomaus pasirodė ir įvyko iš vis dar, sakykime, pasaulio. Čia 18 minučių. Wow. Pagaliau, draugai, pagaliau pasirodė pirmos naujienos, kad True Detective 3 sezonas, kas priklausė mano pirmus podcastus ar praeitais metais, žinot, kaip aš liaupsinu šitą serialą, kaip pirmas sezonas buvo toks saldainis, kaip antras sezonas buvo. Daugeliu nepatiko. O man jis jau tiek užėjo. Tenais bleba Colin Farrell, vienas mano mėgimiausių aktorių. Tenais Rachel McAdams, kuri visada vaidindavo romantiškose komedijose ir melodramose, tokia visada įsimylėjusi ir gerulė tokia. Jinai ten kaip išsiskleidė. Wow, kokį jinai personažą ten suvaidino. Policininkė, trumpais plaukais, ta prasme, visiškai kitaip jinai ten atrodo. Kaip jinai mane atsiskleidė, aš dabar esu didžiausias jos fanas. Nu taip suvaidino, ten tiesiog wow, Taylor Hitch kaip suvaidino. Vince Vaughn, kuris pastojo vaidino komedijose su... Liuku Wilson berods, jo. Dvimetrydis toks komikas. Jisai ten mafiozą vaidina. Wow, True Detective 2 sezonas yra irgi, nu, blemba, toks atmosferinis. Super. Ir pasirodė, kadangi buvo reitingai antro sezono pasakyta, buvo, kad turbūt, kad trečio sezono mes nepamatysim. Praeina metai ir prasidėjo kalbos apie trečią sezoną. Grįžta Nick Pizzolatto, tai yra tas pats bičas, kuris sukūrė pirmą sezoną ir antrą sezoną, kūrėjas. Ir jam į pagalbą ateis dar keli žmonės, jis bus prodiuseriu, jeigu aš neklystu, man atrodo televizijoje, tai vadinasi labiau showrunneriu. Ir trečias sezonas, startuos visgi trečias sezonas, vėlgi bus apie labai kraupę žmogžudystę.
Pagrindinį vaidmenį suvaidins Mahershala Ali. Mahershala Ali yra toksai juododis bičiukas. Man jisai įkrito iš karto, kai aš žiūrėjau House of Cards. Jisai tenais vaidino, plempa dabar nepaminu jo vardą. Vardo, neblogas personažas, įdomus personažas, tenais jisai gan svarbus personažas. Pats bičias gerai suvaidino. Ir dar patys metais pasirodė Luke Cage, Marvel'o Netflix'e, jisai irgi ten vaidino pagrindinį blogiuką. Tai va, draugai, trečias sezonas True Detective tikrai veš ir tikrai bus labai įdomu. Taip, kas dar vyko šią savaitę, kas tokio įdomaus nutiko, sakykime. Pas mane buvo Nautsiai ir aš dabar jau nerandu ir aš neįsivaizduoju, kodėl. Visų pirma, Europos krepšinio čempionatas. Po galais. Gavom nuo graikų. Aš kaip parašiau, kad aš jiems sakiau, Facebook'e pas mane, man atrodo, 20 žmonių iš karto mane subscribe'o. Nu, tiek to. Prieš mūsų paskutinės varžybos su vokiečiais, aš sakiau, kad jeigu mes laimėm, mes užima pirmą vietą ir jeigu graikai tada patvarko lenkos, tai jie užima paskutinę vietą ir mums reikės žaisti su tais graikais. Ir man kažkaip tie graikai, žinokit, jie visada tokie labai nenuspėjami. Tai jie amerikiečius patvarko ir nesvarbu kokia čia karta. Tai jie ten Europos berods čempionate neblogai pasirodo. Tai va, man atrodo, jie vieniais metais, nu arba toj pat... Ten metų skirtumas buvo, jie tapo ir futbolo Europos čempionais, čia buvo, man atrodo, 2009, čia buvo 2003 turbūt metai ar ketvirti. Ir man atrodo, krepšinio irgi jie tapo Europos čempionais. Ir akurat, draugai, gavom nuo graikų ir gavom gan smarkiai, iš tikrųjų tai labai apmaudu, nu tiesiog mums nekrito, o graikai, aš pasižiūrėjau, kiek graikiai metė iš tritaškių pavyzdžiui, tai Metą pataiko, visiškai tenais, belia kaip jie sumetėte. Nu, iškrito, mačiau vakar slovėnai patvarkė ispanus. Slovėnai beje labai stipriai pasirodė ir tikrai stipriai labai komanda. Nemačiau nei vienų varžybų, bet mačiau koeficientus, kad aš tačiau pats ten smūgmenas kažkokias. Tu žiūriu, kad tu ten už slovėnus belia kokias kapeikas siūlo. Ir pasirodo neveltui, davė ispanams, ispanų karta kaip ir futbolio jau turbūt, kad... dingsta, nes reikia naujos kartos. Taip, turinys mano kanale, norėjau su jumis apie tai pakalbėti. Šiek tiek pasikeitė ir turinys mano kanale, jeigu dabar matėt, tai kiekvienas mano podcastas dabar turi savotišką stilių, tai yra savotišką thumbnail, tai yra coverį, tai yra nuotrauka, kurią jūs matot, kada dar nepaspaudžiat ant video. Paprašiau vieno draugo, jisai padarė tos thumbnailus, tai vadinamus, dabar visur jie bus vienodi. Ir aš nusprendžiau, kad žinot ką, turbūt, kad draugai, aš niekada netapsiu mainstreamu, bent jau mainstreamu netapsiu su Zizas podcastais, nes ne kiekvienam šitie podcastai, daugeliu aš kalbu ir mano svečiai kalba nepriimtinus dalykus, jie to nesupranta, kaip mes galim čia kalbėti, kad mes čia kalbam apie kažkokį sąmokslą, apie kažkokias tai tiesas ir taip toliau. Jie to ir nežiūrės. Ir aš daugiau turbūt nebandysiu hypinti ant bent jau ant kaverio video, ant thumbnailų šitų kažkokius tai iššaukiančius kaverius dėti ir taip toliau arba pavadinimus. Bandysiu labai paprastai. Užsikabins naujas žiūrovas, labai gerai. Neužsikabins, nu, aš manau, kad jūs daug ką praleidžiat, nes pirmadienį pasirodė video visas podcastų Tautvido. Tautvidas toks yra mano senas bičiulis, mes su jūs pažinom dėl UFC. Jisai skaitė, man atrodo, mano naujienas. Ar ką, kai aš rašinėjau dar Airmen.lt puslapį. Ir mes su jais susitikom ir jisai tada išvažiavo po gerų metų turbūt tiesiog keliauti, tiesiog gyventi kitas šalis. Į užsienį mes su jais susirašinėjom pamažu. Ir aš kada pradėjau daryti dizinis podcast, aš supratau, kad tai yra žmogus, su kuriuo tikrai reikės padaryti podcastą. Jisai yra jaunas, jam yra 21 metai. Ir sunku buvo jį sumedžiuoti, sakykime, nes jisai pasuoju buvo išvažiavęs kažkur. Ir visgi jisai atėjo, mes pakalbėjom, kiek daug energijos jisai iš tikrųjų tryško, kiek jisai naudingos informacijos davė, kiek jisai žmonių užvedė. Aš tiesiog buvau nustebęs, kas įvyko po to. Ta prasme, aš specialiai tenais padariau akcentą apie psichodelikus, apie grybus, LSD ir taip toliau, nu, kad tiesiog pritraukti, sakykime, keletą pirmų žiūrovų. Bet kas atsitiko? Tu prasme, žmonėms nusispjauti grybą, jie net dėl to klikino. Tie komentarų jūs surašėt, kad aš tiesiog apatės. Nu, dabar aš kaip tik įsijungiu tą video, žiūriu. Dabar yra beveik 11 tūkstančių peržiūrų. 11 tūkstančių peržiūrų per savaitę. Kaip podcastai yra neblogai, tikrai gerai. Ir dabar žiūrėkit,
608 laikai, 18 dislaiko. Wow, čia yra 5% dislaiko tik tai. 105 komentarų ir tokie komentarai, kad tiesiog... Nu, wow, o ką jūs padarėt su pačiu tautiniu, to prasme, kaip jūs užvertėt jį žinutę, aš su juos susirašinėjau, atrodo, ketvirtadienį ar trečiadienį. Jis sako, virš 100 žinučių, belie kiek followerių, belie kiek žmonių jam rašo, to prasme, tai yra buvo kažkas wow. Aš, jeigu jūs neklausėt, tai aš jums paliksiu kaip vis tą linką apačioj ir pasiklausykit tikrai pusantros valandos, bet naudą tikrai jūs gausit ir jauni, ir gyvenimo matę žmonės komentavo. Nu tiesiog, aš sakau, aš buvau tiesiog nustebęs, kiek daug komentarų gavo tas podcastas mūsų. Tai va, nebandysiu aš lysti į mainstreamą su podcastais, kam reikia, tas žiūri ir žino ir dalinasi su kitais. Ne, nu, sėkiai apsišykite, tada įsijūkite televiziją, žiūrėkite tą surežisuotą šlamštą, kur yra temos uždarausios, temos, kur negalima kalbėti, kur viskas yra surežisuota, kur visi klausimai prieš tai aptarti, kur gražiai savo sėdė, geria arba teilė ir kalbasi su labai populiariais ir labai nuobodžiais žmonėmis. Pas mane to nebus. Jeigu ir pasikviesiu kelis, sakykime, labai populiarius žmonės, tai dėl to, kad man pačiam įdomu, ant kiek jie yra įdomus ir ant kiek jie yra nesuvaidinti. Nes tai, ką jūs matot televizorius eteryje, radijoje, internete, Facebook, Instagram'e, 90% žmonės, 90% draugai, tie žmonės yra feikai, jie vaidina. Kodėl, pavyzdžiui, daugelis nedaro live transliacijų, daugelis neišlenda kažkur, sakykime, šiaip į gatvę labai pabendrauti, nes jiems reikėtų tada ne prieš kamerą vaidinti, o prieš jūsų, tai yra sunku. Daryti live ir, sakykime, bent jau 30 arba 60 minučių vaidinti kažką, tai ne vėl apsimetinėti kažkuo, yra tikrai, tikrai, tikrai nelengva. Todėl reikia pasuoti primetinį tą stiliuką, viskas tokiems būti labai madingiems. Sunku. Aš niekada neturiu prieš tokius žmonės, bet tiesiog aš už natūralumą, aš nemėgstu fake žmonių, aš pats bandau būti visokiausiu. Ta prasme, jeigu aš klystu, tai aš klystu. Jeigu man sunku, tai man sunku ir aš dalinuosi tuo ir rodau jums tai. Bandau būti natūraliu. Ir visi mano svečiai, 90% iš mano svečių yra tokie. Ateina, niekada nėra surežisuota, niekada mes nekalbam tik tai tom arba kitom temom. Pas mane klausimai visą galvoja, aš niekada nesiruošiu jokiam podcastui, jūs viską tai matot, nėra jokius sukarpimų, viskas vyksta natūraliai, tai yra toks flow, tai vadinamas. Ir pokalbis gaunasi labai natūralus ir labai realistiškas. Tai tikras gaunasi, nes tai yra tiesiog bendravimas dviejų žmonių ir viskas. Taip, kas liečia vlogus? Įdomus dalykas, jums aš apie tai biros dar nepasakau, tu kas kamerą iš naujo įjungti. Mes su Edvinu, tai yra su mano verslo partneriu, Edvinas Micuta iš Vipušo, pradėjau filmuoti naują rubriką specialiai jums. Atsiprašau, apie ką aš ir kalbu. Apie verslą ir apie, sakykime, labiau, galbūt ne apie smulkųjį verslą, bet apie tokius verslininkus, kurie viską padarė patys, arba, sakykime, užima kažkokias tai vadovo pareigas. Pavyzdžiui, padarėm video su Antanu Bakščiu, tai yra searchnow.net įkūrėjų. 21 metai ir 22 metai bičiukui, jau milijonierius. Padarėm video su Andriumi Andrius Bičeika. Su Andriumi Bičeika. Tai yra mūsų lietuvis bičias, kuris gyveno kažkurį laiką Londone. Ir jisai dabar persikrasto į Lietuvą, nes į Lietuvą ateina Revolut bankas. Ir jisai bus Baltijos regiono vadovo. Padarėm su jo video. Jisai išėjo iš tikrųjų ir aš jau kelias dienas galvoju vis prasukdavau vieną idėją, kaip čia man jį įgyventinti prašiau, nes praeitais metais gan sunkiai man tas gavosi. Ir supratau, kad galima bus su juo pabendradarbiauti. Šis podcastas, kurį jūs girdit, turbūt ir išėjus rugsėjo 16 dieną, o turbūt pirmadienį arba antradienį pasirodys vlogas ir aš jau vlogė jums papasakosiu, ką aš turiu omeny, apie kokį projektą ir ką mes darysim su Revolutu. Trumpai tariant, praeitais metais jūs turbūt pamenote, jeigu nepamenote, tai vėlgi linką įdėsiu apačioj. Mes darėm akciją vaikams, mes surinkom pinigus ir nuvažiavom į vaikų Santariškio onkologijos skyrių ir padovanojom vaikams žaislus ir nuvažiavom į dienos centrą Salininkuose. Šiais metais noriu padaryti kažką panašaus, noriu ilgesnio laikotarpio, noriu padaryti maždaug nuo rugsėjo 20 iki pat kalėdų, tai reiškia, mes 4 mėnesius turėsim,
rugsėjus, spalis, lapkritis, gruodis, 4 mėnesius. Aš noriu, kad mes, tai yra jūs, suaukotumėt man nemažai pinigų, jūs manim jau pasitikit. Aš niekur nedingstu su šitais pinigais, aš darau jums video ataskaitą ir aš esu... Bliamba, noriu pasakyti čiesnas, bet nežinau, kaip lietuviškai pasakyti, nes vienas žmogus į komentarą parašė, sako, Vadimai, tu čiesnas žmogus. Tai vat, noriu padaryti gerą darbą, bet iš tikrųjų šį kartą nusprendėm važiuoti ne kažkur, ten, sakykim, Lietuvų, ne kažkur Vilniuje, Kaune ar Klaipėdoje. Šį kartą surinksim pinigų, žiūrėsim, kokią sumą mes gausim, ko mes prisipirksim ir surasim šeimas visų pirma, vaikų namus. Kažką tokio, kuriems iš tikrųjų kažko reikia. Nes prie tais metais, kur mes nuvažiavom, tai vaikai džiaugiasi žaislams, jie visada džiaugiasi. Nors jie turi, pavyzdžiui, 100, o jiems padovanojo 101 žaislą. Jisai visiems džiaugsis, bet jiems nereikėjo to taip smarkiai. Mes norim surasti tokius Lietuvos užkampius, iš tikrųjų, kuriems yra tiesiog reikalingi, žudbūt reikia drabužių. Galbūt, nežinau, orkaitės, galbūt skalbimo mašinėlės. Galbūt džiovyklės, galbūt kažko tokio, ten batų, kepurių, pirštinių, nežinau, kažko tokio labai praktiško noriu įsiduoti ir surasim šeimas, bus sunku, žinau, kad bus labai sunku surasti tikras šeimas, kurioms reikia tos pagalbos, bet surasim ir aš noriu tiesiog padaryti gerą. Aš kartą į metus, nu, šiaip dažniau negu kartą į metus, jaučiu tą poreikį būtent atiduoti kažką, dažniausiai atiduodu savo vaizdo medžiagos, vaizdo medžiagos pagalba bendravimo, ten postais ir taip toliau, o tai var norisi iš tikrųjų ir kažką fiziškai padaryti. Praeis tikri metai praeis po paskutinio mūsų tokio renginio. Surinksim, surasim žmonės, nupirksim, padovanosim, nufilmuosim. Daug jūs klausia, kodėl filmuoja ir kodėl rodo, tipo, žiūrėkit, koks aš babūnas didelis, ne, pas manęs įglydė didžiulis, ne, idiotai, ne. 100 kartų jums sakiau, ne, jeigu jūs taip kalbat, kad dėl... kad aš filmuoju tam, kad pasirodyt, koks aš kietas, tai ne, draugai, ne, tai nėra tai. Tai yra daroma tam, kad parodyt kažką gero, o ne tai, kad kažkas nužudė, kažkas ten papjovė, pavogė, paspruko ten, dar kažką. Kad rodyt ne tik tai, kad jūs ne tik tai matytumėt internete, kad ne tik tai matytumėt prikolus kokius nors, arba ne tik tai tiek a piece of shit, draugas vis neseniai pakomentavo, viskas, daugiau nebedraugauju su to žmogu, nu, turėsime, iš Facebook'o ištryniau. Buvo nuotrauka ir ten buvo parašyta, tag a piece of shit, ir jisai užtagino kažkokį tai savo draugelį. Jeigu tu turi tiek laiko, kad tu tagini kažkokį tai šūlo gabalą, aš nenoriu su tiem draugelį, mums tiesiog nepakeliui. Kas pas tave per tarakonai galvo, aš nesivizduoju. Jeigu iš jūsų dabar esančių kažkas klausosi ir irgi taip darot, jūs susimastykit, ką jūs darot. Jūs geriau kažką gero padarykit, jūs galbūt geriau išeikite lauką, pavyzdžiui, pasivaikščiokit 10-15 minučių, pamatę šiukšlę, tiesiog pakelkit jį ir išmeskit. Pamatysit, jūs vidu jausitės visiškai kitaip, negu užtaginė, kad jį bana lohą, kaip prieš tai buvo, šūdo gabalą ir taip toliau. Nu, aš šito nesuprantu. Ir kaip po to žmonės virkšlena, kad nėra darbo, nėra galimybių, nežinau, ko užsiimti, aš žlugęs, pas mane depresija, man reikia laus, man reikia vakare atsipalaiduoti. Nu taip, tau reikia atsiplauti pakarė ir tau nesisika, nes tu tagini šūdo gabalą, supranti, arba tu tagini tą, kuris tau pastatys kebabą, tu tagini tą, kurio vardas prasideda A raidę ir jisai tau nupirks tau makę Big Mac'ą. Nu, let, nu jūs atsibūskit, nu aš nežinau kaip, nu atsibūskit, prašau, atsibūskit. Tai va, noriu padaryti gerą darbą ir viskas. Taip, draugai, matau, kad šiandien yra 33 minutės, maždaug apie pusvalandį aš visada ir planuoju daryti šitos podcastus, kad jums taip greitai ir lengvai susižiūrėtų šitie podcastai būtent šeštadieniais. Visiems, draugai, ačiū, kad klausotės, ačiū, kad rašėte, kur tavo pagulais podcastas, kodėl neišėjo praeitą sekmadienį visos šitos žinutės. Jeigu nefollowit manęs Instagram'e, followinkit, aš ten esu vėl aktyvus, vasarą ilsėjusiu, dabar vėl aktyvus, vėl stories visokiausius filmuoju ir taip toliau. Susimatysim jau, norėjau pasakyti po savaitės, bet ką aš apgūdinėjau, susimatysim jau turbūt ryt arba poryt, nauji video, laukit naujo vlogo, tenais bus taisyklės, jeigu norit prisidėti prie mano akcijos, padaryti gerą žmonėms, gerą Lietuvos žmonėms, žiūrėkit video. Iki, draugai.